Sibet. Lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Šimtą metų nematytas. Einam. Tai papasakokit, kaip gyvenat. Nu, palyginus, aš manau, gerai gyvenu. Aišku, gyveni tam ritme, kai ir visi sportininkai, ir aš manau, visi Lietuvos žmonės, tas ta epidemija nedavė, kaip sakant, gerų kažkokių tai įspūdžių ir gyvenimo, bet vis tiek, nu, blogiausias dalykas, kad per tą karantiną daug valgai. Tai vat gerai, kad jūs atvažiavot. Kiek priaugot? Aš taip, kaip sakant, svarstykliai sugedė, tai, bet labai gerai, kad atvažiavot į svečius, nes va, visą šitą savaitę ant dietos. Galvoju, motyvacija buvo. Motyvacija tokia, nes galvoju vis tiek, nu, žmonės žiūrėti reikia nors kažkiek tą autoritetą. Tai vertinkit, pakomentuokit, ta Virgio figūra pagerėjo. Ne, tai daug prisireigęs, nelabai. Taip, nesimato. Vienu žodžiu, nu ką, aš manau, kaip visi gyvenam, kažkokį planai yra į priekį. Aš galvoju taip, apmąstymų laikė tokiam, apsisprendimu. Tai čia daug apdarbu dabar taip. Jo, aš manau daug, man irgi tie metai vieni palisėti, kaip ir sakiau, noriu palisėti, bet tas kažkaip toks, žiūriu, neatsirado labai labai didelis noras, toks kaip senais laikais buvo, kad ten jau vasaros tik tai pradžia, šokiai į darbus, tas trenerio darbas. Labai, kaip sakant, nu, kabinėsi už jo, nu, aišku, Prienuose daugiausia, bet vis tiek jis labai mielas. Dabar po tų metų laiko aš atvirai pasakysiu, kažkaip taip pradedi galvot, ar dar tą trenerio darbą nori dirbti. Oi, nu. Nu, aš matau, nu, daug labai atsakymų, turbūt daug atsakymų daviau, norėjot kažką pasiklausinėti. Ne, tai ne dėl to, nu, ta prasme, bet tai... Praeitą sezoną dar kimšnekėjom, sakėt, kad va, palsėsit, kada nebekils spaudimo žiūrint krepšinį, tai pagalvosit, tai kyla dar nekyla? Manau, kai paskutinės rungtynės buvo pavyzdys labai geras. Paskutinės rungtynės žaidė Edvinas Taivaniai pusfinalį. Nu ir mes įsijungėm su Domantu žiūrėtas rungtynės. Nu ten apylygiai eina, Domas neįmėtė ten tiek kažką. Tai jūs patikėkit, aš ten porą kartų tai pakomentavau. Tai Domas man atsisukė, sako, tau dar anksti į trenerio darbą grįžti. Taip kad, nežinau, esmė yra, reiškia, tas turi labai noras būti. Aš galvoju, nežinau, čia reikia ir pasišnekėti su tais treneriais, kitais, kurie praleidžia, pavyzdžiui, nu, pavargę, praleidžia tuos metus, kaip būna. Bet aš kažkaip vat, praleidau tuos metus be trenerio darbo ir, aš sakau, tokia ramybė kažkokia, gal, sakau, reikia tos ramybės, aš net, sakau, atvirai išneku. Kad, nu, nėra tokio noro, pirmą kartą man gyvenime, kad nėra to noro į tą trenerio labai darbą. Aišku, vis tiek, kaip sakant, lieka tas širdy, bet aš savį vat kovoju dabar labai su daug klausimų, labai daug. Ir aš sakau, toks, nu, sakau, apsisprendimo keli. O tai iš pat pradžių tie metai, kokie buvo keista nestovėti vat aikštelį prie linijos? Ar greitai pripratot? Aš galvojau, kad bus sunkiau. Aš buvau nusiteikęs, taip galvoju, kad praeis kokie du mėnesiai ir galvoju, aš pasilgsiu. Bet aišku, tas susijėmimas, tas bendravimas Vilniuje, toj studijoje, tu visą laiką būni prie krepšinio. Taip išėjau paskui, kad galėjom metų daugiau pradėjau, kaip sakant, ir su Prienų krepšiniu padėti viską, ten ta pagerbimas, viskas vis tiek kažkur už širdies paėmė, tie visi dalykai, nu, nežinau. Sunki tema, jeigu atvirai. Reikės jums atvažiuoti kokia birželio gale. Kas tada? Nu, tada mes jau tada pasišnekėsim. Aš tam kitko pasakysiu labai atvirai. Šiandien ryte gavau labai įdomų, egzotišką pasiūlymą dirbti treneriu. Kokie? O, neišduosi. Nu, tai užuomina. Net užuominas, nes iš karto suprasit. Negaliu taip, bet pasakyti. Jeigu egzotiška, tai ne Lietuvojau. O tai, bet tas egzotiškas... Ar čia savotiška va, savotiškas, va. Netgi dabar, savotiškas. Dabar suintrigavot. Tai, gyvensim iki prželio kokią vidurio su intriga. Krepšinis net. Nu, vat įdomu. O tai gerai, per tos praeitus metus, vat...
nesrado tikrai ne vienas momentas, kad va žiūrit tą LKL ar galvot, nu blemba, nu va čia būtų įdomu man ateit kažką padaryt, pakeis šitos Prienus, ypač žiūrint, kad va... Atbulai. Atbulai. Bet neįtikėtinai skamba, žinau. Aš žinau, kad neįtikėtinai, aš pats netikiu, ką aš niekum. Aš studijoje kaip žiūrėdavau rungtynės ir žiūrėdavau, pavyzdžiui, rungtynės, ypač žiūrėjau, kaip Prienai žaidė išvyko su Alytum. Nu, ten tokios labai negražios buvo rungtynės ir aš vadovavau Chomičius ir aš mačiau, nu, žaidėjai nieko, aš sėdžiu, sakau, žiūriu, kaip treneris šono ir jauti, kaip tu tuos, kaip sakant, kaip tu pats ten esi, kiek tai treneriui kainuoja nervų, sveikatos, pergyvenimo. Aš sakau, visą laiką sakydavau, treneris vis dėlto, aš manau, kad Lietuvoj truputį yra, nu, galima sakyti, aukštų lygio tie aukštesnių komandų treneriai ten Ryto, Žalgirio, tai neįeina, bet va tie žmonės, treneriai gal net kažkiek nuvertinti, žaidėjai ten tas kainas, užsikėlė viską, treneriai ten tipo eina, būna, kad ten pasiūlo, nu va, konkurencija didelė. Taip. Bet jūs įsivaizduokit, baigėsi tie visi rungtynės, aš pavyzdį pasakysiu, tu pergyveni, grįžti namo, naktį nemiegi, žaidėjai atėjo po pralaimėjimo, būna atsisėda gale 5 minutės laiko kažkokio dar, kur pajuda autobusas ir po to po 5 minučių girdi hi-hi-ha-ha. Esmė, man va tie dalykai tai tikrai nu, nepriimtini, jeigu tu, kaip sakant, pralaimi, tai pralaimi visą komandą ir pergyveni, nu realiai, nu aišku, kiekvienas žmogus yra kai individualybė, bet nu vis tiek tu pralaimėjęs, kai sportininkas, nu visą komandą pralaimi, tai man tie dalykai, sakau, kaip nežinau, aš žiūrėjau tuos trenerius, daug trenerių yra. Ir Gediminui nesisekė šiais metais, nu, su pasakoju. Tikrai, aš tikėjau, kad jie, kaip sakant, turėtų būti ta komanda, kur turėtų kažką tam LKL'e truputį padaryti, kaip Putina padarė antrą pusę. Bet aš žiūrėjau, nu, žmogus, nu, negali nieko padaryti. Nu, realiai, tu, ką nori daryk, nu, nesilipdu. Reiškia, komanda ten gal... Tie užsieniečiai vėl, aš nežinau, ten vidaus, bet, nu, aš žiūriu, jūs galvoju, nu, kaip gerai, kad aš čia sėdžiu. Garbė žodis, va tą sakau, tu sakai, neįtikėtinai, bet, nu, bet taip yra. O vat sakot, kad žaidėjai būna, hi-hi-ha-ha, greit pamiršta ten ir po pralaimėjimų, viską atsigauna, pas turėjęs daug tokių komandų, kur žaidėjai kaip tik labai imdavo iš širdį ir, vat, kaip ir jūs kamuodavosi tose autobusose. Aš sakau, pasikartosiu, aš visą laiką kažkaip man gyvenime įstrigo, kai aš turėjau kapitoną Kadžiulį. Ten kiti dalykai, trenerio, kaip jo, ar kai antro trenerio, pirmo, nu ten kitaip nežinau, kaip yra. Bet kai jis buvo pas mane kapitono, nu, aš ant tie gerai jaučiausi, žinok. Na, aišku, ir tie rodė rezultatai, viskas, ir aš matydavau, kad, atsimenu, praloždavo, ateina trenerį, neperkinkit, viskas gerai. Nu matėsi, kad jie, kaip sakant, dalinasi su treneriu tą komandą, tą, aišku, ir daugiau tų komandų buvo, bet, sakau, vat man tas, kaip sakant, įstrigo tas dalykas, va, kai buvo, sakau, kad Džiulius pas mane buvo ne vienus metus, ir jis tikrai, aš galiu pasakyti, jau dažnai tą sakiau, kad tai man įstrigo, kai jis buvo kapitonas, kaip jis susitvarkydavo su komanda, ir aš niekada per tuos metus, kažkaip, kapitonas, nu, padarai tą, nu, vyresnis, ai, jis vyriausias bus, nežinokit, kiek per metus buvo daug tų kapitonų ir ta svarba kapitono, aš galvoju, labai svarbi. Ne kiekvienam lemta būti kapitonu. Apjungt kolektyvą, su treneriu bendravimą, su visai, čia yra labai svarbu. Ir žaidėjas, kaip aišku, turi būti rodyti savo pavyzdį. O Kadžiulis, manot, savo charakteriu ir treneriu galėtų būti, ar jam vis tik tą asistento rolę labiau tinkama? Nu, matot, yra vienas dalykas. Jisai kaip pirmais metais, sakau, yra va tokių trenerių, kur kai tik tai pastato pirmų trenerių ir visa Lietuva išneka, kad jau blogai padarė. Nu, yra, šiais yra. Metais tas pats buvo su Klaipėdos Neptūnu. Rinkevičiu. Jo, aš galvoju, kad visa Lietuva, nu ne visa, bet daugelį išnekėjo apie tai, kad tik pastatė žmogui, aš įsakydavau per laidą, sakau, nu duokit žmogui, nu įsivaizduokit, jeigu daigi žmogaus daina, kokį jis jaučia į tempimą. Tai daino tikrai. Nu tai aišku, daino. Nu tai tik tai jis apsimeta, kad, kaip sakant, nedaina gal, bet... Tai jo, jau visą laiką visi sako viešai, kad aš neskaitau, nežiūriu, bet vis tiek visi žino viską. Ir Kadžiuliui tas pats buvo. Tie metai buvo tokie, kad, man atrodo, vietoj Kadžiulio atėjo Kaziukas.
tie rezultatai panašūs buvo ir, nu, kaip visi ir patenkinti buvo. Atseit tie, nu, pagerėjo žaidimas, rezultatai tie patys, bet pagerėjo žaidimas. Tai žinot, ar geriau užimti trečią vietą su blogesniu žaidimu, ar užimti šeštą su geresniu, nu, tai čia va irgi sakau. Kurių komandoms šiemet LKL gaila viščelį? Be Pasvalio? Dėl rezultatų. Aha. Visumoj gaila man, kažkiek gaila Panevėžio Lietkabelio, kur, manau, jeigu čempionatas būtų prasitęsęs, tai jie taip, ta komanda šiais metais turėjo dvasę ir jautė, kad gali įkast Lietuvos rytui. Drąsiai. Drąsiai. Matau, manau, po tų permainų būtų sunku labai Neptūnui, nes tuos permainos, nu, aš net po naujų metų palyginau Neptūną su Lietuvos rytu tuo metiniu. Atleidžia vieną trenerį, atleidžia kitą, atleidžia vadovą. Nu, tikrai. Nu, žinot, ką reiškia. Jo, iš neblogos valios, bet aš manau, jie pridarė daug klaidų, bet, nu, yra gyvenimas, kaip sakant. Bet ir, manau, Utena, tai komanda, kuri galėjo tikrai pretenduoti į ketvertuką. Nes, kaip tada, aš sakau, žaidė Utena, ėjo į viršų, Klaipėda tokia tikrai nerodė gero pastovau žaidimo. Jie ten sužaisdavo blogiau. Nu ir galvoju, paskutinė komanda, kuri, manau, kuri galėjo kažką pamutinti, tai buvo Prien. Tai nenusakoma komanda, kuri vis dėlto turėjo tokį žaidėją kaip Birutį. Kur, kaip be būtų, jis tikrai, nu, tai yra jėga, po krepšiais tok, su ilgom rankom, viskas tikrai labai buvo viens prieš vieną su juo sunku varžovam. Atsiranda jau automatiškai kiti žaidėjai laisvi. Tai Prienai kažkiek, aš manau, galėjo, jeigu būtų susitikę su kokia Klaipėda, su Panevėžiu gal sunkiau, nu, bet tikrai, aš manau, būtų kova davę. Nes jaunimas jie visą sezoną tokį, atseit nebuvo labai jau ten kažkoks gražus žaidimas, bet jie tuo jaunatviškumu, tuo žaidimu pastojo visą laiką įsikapsydavo, labai daug įsikapsė, ypač ketvirtais, kiek rungtynių ten galėjo. Tai va, tos, manau, bet labiausia, aš manau, gaila man Panevėžio, kuris galėjo intrigą padaryti tikrai ir Europos taurėje norėjau kitais metais. Tai va, tai o dėl Panevėžio jums, pavyzdžiui, atrodo... Nu, blamba, čia gal negrašu taip sakyti, bet iš ryto pusės nėra savanaudiška labai, taip, gerai, ne vien rytas, aišku, balsavo ar kiti klubai. Šiaip, bet, nu, ganėtinai pažiūrėjusi globaliai situacija yra savanaudiška tam rytui atiduota antrą vietą ir dalintas komandas po tų trijų ratų dabartinėje stadijoje, tiksliau, ne po dviejų, kai tu apsvarstai, kad, nu, taip tu atvertum dar vienai papildomai komandai kelią į tą Europos taurę ir kaip ir Lietuvos krepšiniui būtų geriau, o klubam, nu, tikrai nėra turbūt didelio šiau labai skirtumo, rytas ne kartą ir trečias buvęs, taip kad, nu, aš manau, aš net nepagalvoju apie tai, va, kaip pasakėjai dabar tikrai, rytas tikrai 100% būtų gavęs, kad ir trečias lygis. Faktas, nėra kalbų. Aš tikrai nepagalvoju, tai krepšiniui, tai Lietuvos, tai tikrai būtų 100% geriau. Nu, nusprendė, žinot, kaip sakant, buvo, aš galvoju, čia neteisybė po dviejų turų irgi. Tai čia visą laiką nu, laimingų tokia, visų nepadarysi, tokia faktas. Kažkaip tai... Aš nežinau, va, toj situacijoje, tai kaip dabar buvo, va, būtų padarę kažkaip kitai, būtų kažkokie kiti žmonės neteisingi. Nu, sakytų, kad va, padarė taip. Aš, aišku, gaila. Šiais metais, sakau, Panevėžys tikrai ir aš pats buvau ir va, su prezidentu gerai bendraujam, buvau pats ne vienose rungtynėse, kai Žalgirį aplošė, tai man jie kažko priminė tų laikų mūsų Prienų komandą, tokia dvasia. Dar heliai, aš jums pasakysiu, jie žaidė bei tikroji žaidėjo. Ja. Nu, sakau, tokia va įdomi komanda, tu pasižiūrėtum, atrodo, bet reiškia ta dvasia, kaip be būtų, visi šneka, bet komandų į dvasia, žiūrėkit tas pas Žalgiris, kiek jis, aš manau, ta dvasia procentų užsideda savo pagal virš meistriškumo. Mano čia nuomonė. Nu, tai taip. O vat apie Panevėžį šnekant, čia turbūt vienas iš labiausiai džiuginančių jūsų buvusių auklėtinių, tai Tomas. Nu, Tomukas nustebino, nenustebino jums? Ne, nu, jis, Tomas visą laiką buvo ant tos ribos, jam ko vieno dalyko tik trūko pataikymų. Iš tritaškių. Nes jis turi gerą praėjimą, gerai šoką, viską. Reiškiasi, jeigu tu nepataikai, tai nuo tave atsitraukia.
Ir tau jau sunku tada tą prasiveržimą tą daryti. Tu meti tą tritiškį, jeigu pataikymas tai 25%, jis nėra aukštas, varžovai juk skautina, žiūri. Bet šiais metais, kai jis pradėjo pataikyti, aš sakau, aš net pats pradžioj tai galvojau, nu, tu žinot, tas pirmas mėnesis, ta, kad ir antras toks, nu, būna žaidėjų, sako, užeina. Bet kad taip jisai visą sezoną žais pastoviai, su tais, nu, ypač šnekuk tas metimas, aš jau paskui gale sezono jį palikdavo laisvai metą, aš tikiu, kad jis pataikys. Tai sakau, labai nustebino vien tik tai pataikymo, kas kai žaidimo, tai jis visą laiką yra tas žmogus, kuris kabinasi, kažkur, nu, žiūrėkit, žaidžia daug žmonių, da, kitose, jis yra 94 metų, da, kitose komandose yra, čia yra ką, 26 metai, pats tas. Aš manau, kad šiais metais bus labai rimta, aišku, čia ta, tas pandemija, viską, bet virusas, bet aš manau, jis buvo realus kandidatas kažkur nuveiti, nu, aš manau, į Žalgirį gal ten vietos tos kaip ir nėra net, bet rytą tai šansą duoti, aš manau, tikrai. O jeigu vietos būtų Žalgirį, matytumėt jį ten? Ar anksti? Nu, matot vietos, nu, aš ne, nu, tai ką reiškia anksti? Tai jeigu 26 metų anksti, tai 35 tagų nuveina. Ne, nu tai, nežinau, Žalgiris suprantat, jau Žalgiris labai tą kartelę pasikėlęs. Pabėgęs nuo šitų komandų stipriai. Labai ir ten vis tiek, aš sakau, labai man, ne tai, kad nustebino, bet aš, man labai patinka Grigonis, tai realiai jie žaidė ir jaunystėj kartu viską. Vieni sako, išvažiuoja į ūsienį, vieniems nepasiseka, bet tai Grigonis tas žmogus buvo, kuriam pasisekė. Žinai, ir jis grįžo, ir man tikrai, nu, nuoširdų žmogus, nesu aš ten labai daug, kaip sakant, bendravę su juo, kaip, bet tikrai, vat, man, žaidimo ta filosofija tokia trenerio pastatyta, kad jis į tą vietą pastatė, nu, tikrai, tai Dimša kažkas tokio panašaus, bet Dimšai, manau, kažko tai truputį, nu... Ko trūksa? Man negaliu, žinot, kaip pasakyti apie žaidėją, kaip kokių tokių dalykų, nes pavyzdžiui, Grigonį aš neturėjęs kaip, kaip treneris. Čia reikia paimti kaip žmogų, kuris kur turėjo ir vieną, ir kitą. Tai tu gali pasakyti, kaip jis ten taktinėse schemuose būna visur. Nu, bet aš sakau, tikrai, jie labai panašų žaidėjai. Gal Grigonį, sakyčiau, nu, pasakysiu, truputį gudresnis. Bet tai čia išslavint galima Tomukui tą ar nelabai? Ar čia jau įgimtas dalykas? Ne, nu, kai visi sako, va tas dalykas galva, tai kaip daugiau įgimtas. Bet vis tiek, žmogus, aš galvoju taip, žmogui yra geriausias treneris, tai laiko žaidimo laikas. Ir jis tą žaidimo laiką ne vieni metai dabar nuo Utenos turi, jis turi pasitikėjimą, davo tas pasitikėjimas, žaidimo laikas ir pasitikėjimą. Ir jis žino, kai jis padarys kokią klaidą, ar kažką jam tą klaidą, nes jis vienas iš lyderių yra komandos. Taip. Tai va tiem žmonėm yra daug lengviau žaist, nes kitas žmogus žino, kad pramės ir pas mane buvo daug ir man žaidėjai sakė, kaip sako treneris, nu žinai, kad padarysi klaidą, jūs gausit velnių, tu pakeisit ar ką, aš manau blogai. Ir aš blogai elgdavosi, kartais būdavo net principinių kažkokių keitimų, ten žaidėjau ar kažką, nu, bet čia gyvenimas, gyveni ir mokais. Jeigu grįšiu, gal kitaip. Bet tai tokioje komandoje, kaip Žalgiris, turbūt tų šansų klyst tiek daug negausi, nuėjęs tokį lygį. Nu taip, nes matom irgi, kaip sakant, ne, nu Žalgiriu irgi, sąlyginai, šnekam, taip yra lyderiai, lyderiams kažkiek truputį daugiau leidžiama, bet sakysiu, truputį. Nes Šaras irgi, jis, jeigu jis padaro, jam autoritetų nėra. Jo. Tai vat, manau, čia yra gal ir teisingai, bet jis, kaip kas pažiūri. O jūs kaip stebėjęs iš šono LKL šį sezoną, jeigu galėtumėt, nežinau, vieną ar dar kelis žaidėjus apibūdint kaip galinčius apie Žalgirį galvoti artimiausiu metu, krentim kas nors sėkis ar nelabai, kad kažkas galėtų iš lietuvių tų pačių? Matot, žiūrint kokią perspektyvą, kokią rolį, nu, jeigu imam, kad čia prieš metus ar du Sepeckį pasiėmė Žalgiris iš Šiaulių. Neilgai trūko dabar projektas. Dabar Lukošiūną paėmė. Tarp kitko, aš galvoju, ta Lukošiūnas visai įdomu žaidėjas. Man jis labai, aš galvoju, jį ruošia Milakniui. Labai panašus. Aišku, reikia žmogui, kaip sakant, suaukti, jaunas. Jaunas.
Bet žinot, tai žiūrint į kokias perspektyvas ir kokius pinigus ar ką, tas pasėdė Kerskis, va, apie Kubaldą šnekėjo, Kulboką, šnekėjo, kad gali pasimti perspektyvus lietuviai, lietuviai visą laiką reikalingi Žalgiriui, nes ten yra dvasia lietuviška, net ir usieniečiai, kaip sako, mes čia jų padėjėjai, tipo, taip. Žvaigždės lietuviai yra. Tai yra tose, kaip sakant, komandose, bet, nu, ką aš žinau, tas pats Birutis žaidė, nu, nežinau kaip. Bet dėl Birutis labai daug klausimų, ar tokio tipo centras iš vis čia labai stipriai reikalingas tai šitam krepšinio moderniam? Tai reikia šnekėti ir klausti šito dalyko, manau, Jasikevičiaus, nes, nu, kiekvienas treneris savo tą matų filosofiją ir matosi, kad, pavyzdžiui, šiais metais irgi Žalgiris pasiėmė penktą numerį metantį. Čia prienų filosofija, kad visi mes... Taip. Tai va, tai ką žinau, ar čia, arba ar rinka diktuoja tuos dalykus, filosofija, nežinau, čia sakau, individualiai įdomus dalykai. O koks Arnas Butkevičius? Irgi buvo kalbų gal Žalgirį, gal Eurolygą, tai kaip ir... Aš dabar suprantat, aš daug apie tai galvojau, apie tas šnekas, va Butkevičius. Nu, lyg tai viskas gerai fiziškai, bet va dabar imam kokį vaidmenį atlieka Ulanova Žalgiriui. Jis viskas gerai ten žaidė, bet jo vis tiek kaip bebūtų, arkliukas yra žaidimas apačioj prieš oponentus viens prieš vieną. Kur netgi aukšti žmonės, su juo tikrai sunku. Butkevičius šito neturi. Ir trečias numeris, kuris, nu, sakau, fiziškai stiprus viską ir Žalgiris, nu, nežinau. Aš manau, kad ne. Nes, nu, čia aišku vėl, aš taip, jis fiziškai stiprus, metimą, jeigu da, ir pagernės, bet metimas, žinot, nu, galima sakyti, vieną kartą pataikom, kitą vis tiek. Ulanovas irgi nėra ten kažkas, bet irgi snaiperis. Bet sakau, bet jis turi savo pranašumą. Ką turi Butkevičius? Taip, ant greito, su jėga, prasiveržimas. Irgi, ar tokio Žalgiriui reikia, ar Žalgiriui reikia tokio, kai Ulanovo? Aš galvoju, kai Ulanovo Žalgiriui tikrai reikia. Nes tikrai daugelį situacijų būna tokios rungtynės, kur niekas ant perimetro neišeina, centram viskas, tada numeta Ulanovui. Ir jam, aišku, ne visą laiką išeina. Pradžioje atsimenat, kaip buvo, oi, Ulanovas, tipo, blogai čia pradžia, bet visa komanda įsivažiavo. O po to, pažiūrėkit, kiek jis patraukė ir Eurolygoje, visi žino, atrodo, kad jis žaidė į tą kairę ranką. Visi žino, kad finalų rungtynės, tai Ulanovas MVP pasimės. Bet ir Eurolygoje visi žino, kad jis žaidžia daugiau į tą kairę ranką, viską, bet, nu, aš galvoju, kad Žalgiriui toks, kai Ulanovas, tai labai, ir aš manau, Jasikevičius jo labai patenkintas, nes jam įsiplėčia diapazonas visas derinių tokių, viską jis gali, neišeina ten padaryti, nu, čia tokį, va, tokių reikalingą žaidėjų, kurie turėtų tą, ko neturi, pažiūrėkite dabar, ką kiti žaidėjai, dabar jūs pažiūrėkite, kiek Lietuvoj žaidžia nuo antro, trečioj pozicijoj, gal, kaip sakant, kurie žaidžia nugarą, nūs, tai patikėkit vienetai. Dabar reikėtų netgi pagalvot. Tai va, tai sakau, Ulanovas, manau, reikalingas yra žaidėjas, tikrai. Nebent jį kažkas papirks. Ne, nu, tai visokių šneku, visais metais, bet aišku, tos piniginės, neaišku, kaip tai pinigais. Dabar neaišku, kaip apskritai Europoje, visose klubose. Aš manau, tai ir Ulanovas turi suprast, kad jis, ta komanda, va, žaidėjas kartais eina, kartais jam kitam žaidėjui duoda daugiau tų pinigų. Ane? Bet jis neina į tą komandą, jis pasilieka toj, kuris gerai jaučiasi. Ulanovas, aš manau, ta žaidėjas, kuris jau tikrai, jau mes visi žinom, ir su manim nesunku, aš manau, ir su Šaro nesunku, kai jis sunku, kai duoda Vilnių ten. Bet aš manau, jis ne vienus metus jau jie tikrai perpratę trenerį, turi džiaugsmo to, kaip sakant, pergalių, tiki juo. Aš manau, toj komandoj, va, šitas žmogus su laivumumi kitą kartą veš. Prižadė? Viskas. Va, matai, kaip greičiai. Nu. Tai va, tai surendi, tai aš manau, jis irgi jaučiasi labai gerai tam Žalgirį, Kaunas, įsivaizduok, visi myli, eina, visi užgerbiamas. Nu.
Bet mato, čia galit sužaisti, tai kad jisai nelošęs užsienį, jam kaip ir gal įdomu turbūt būtų. Nu, bet va tas dalykas. Bet tai daugeliu jaunų žaidėjų. Daugeliu žaidėjų. Nu, kaip jau jis nebetoks ir jaunas galų gale, kad žiūrėk, negalvota. Yra paprastas dalykas, va, to, nuo senų laikų. Ateina žaidėjas, jis gauna, nu, galima sakyti, nu, išvažiuos į užsienį, gaus ten kokią 1000 eurų daugiau. Ir su juo šneki. Mhm. Tai tu likva Lietuvoj, ne, aš noriu pabandyti užsienį. Va tas gal dabar jau gal biškį truputį, kaip sakant, pamato visi žaidėjai, kad ir iš Lietuvos, visi žiūri tą Lietuvą, tą lygą tikrai stipri galvoju vis tiek. Kad užsienis nestebūtų. Jo, ir kad, va seniau tai kažkaip, tu paėmė iš karto, kad į užsienį išvažiuoju. Mm. Ir tam užsienį, pažiūrėkit, išvažiuoja, jis gauna realiai panašius, nu jie taip įsivaizduodavo seniau, kad išvažiuoja į užsienį ir juos ten daugiau pamatys. Tas pas kaip, nu bet aš galvoju, čia toksai labai siauras mąstymas. Nu bent aišku, kas dėl Eurolygos, tai ir daugiau pinigų gerokai. Ne, ne, bet mes dabar, ne, mes dabar šnekam apie tuos jau tokius šnekam žmonės, nu kurie apie, galima šnekyti, čempionų taurės lygį. A, nu, okay. Ne, aš jau nešneku apie Eurolygos, tai jau ten kiti dalykai, kaip sakant. Mm-hmm. Bet aš neku apie tos žmonės, kurie čia paima 5000 kokią eurų duoda, gauna atlyginimą. Nu, duoda 6, aš važiuoju pabandyti. Aišku, yra vienas dalykas, gyvenimo sąlygos. O kiek žinau, tai labai visi patenkinti Vokietijoje, kaip pat žaidė. Mm-hmm. Tikrai sakė, nu, super, viskas. Nu, bet aš manau, kad ir Lietuvoje pas mumi nėra blogai. Pas mumi Lietuvoje nėra blogai, visi klubai stengiasi sąlygas sudaryti geras, viską. Čia kiekvieno žaidėjo, aišku, agentai dar prisideda su savo tai žaidimais. Prisideda. Tai treneri, koks jums buvo jausmas Prienų stebėti šono apskritai apie šitą komandą, taip apibendrinant, buvo toks Žalgirio projektėlis taip vadinamas. Tai koks jums įspūdis iš to projektėlį, kiek pavyko, nepavyko? Nu, matot, galvoju, tas projektėlis, kaip sakom, turėjo būti, jeigu Žalgirio, tai aš manau, turėjo to komanda tikrai būti, nu, jaunimo daugiau. Nes ir skolas reikėjo susitvarkyti viską. Pradžioje kažkas panašiai ir buvo, bet po to, aš manau, atsiradus Biručiui, jie pradėjo galvoti apie rezultatus, galvojo, kad jau galimybė yra arti šito ketvirto. Bet galiu pasakyti, jeigu tas projektas buvo, aš manau, nebuvo teisingas įėjimas Sebeckio paėmimas. Manau, galima buvo pasilikti buvo Estukas, Krysa. Taip. Visai man jis patiko, aišku, LKL jam sunku, da, fiziniai duomenys, bet jeigu tu darai tą, kaip vadinamą, šnekam Žalgirio projektą, o, tai aš manau, taip ir turėjo būti, nes visumoji jaunimo komanda, aišku, prie jaunimo visą laiką tu, kaip sakant, reikia patyrusių, bet jeigu jau tai buvo, atvirai buvo sutarta, tai tai buvo jie visi. Jo, tai ir Mindaugas jau vis dėlto 43 metai. Aš nieko blogo neturiu, bet tu jeigu turi ir vis dėlto galima buvo daugiau žaisdavo Leckas, prie to tikrai galima buvo dar jauną žmogų. Nu, čia žinot, reikia, kaip sakant, paklausti va ir Adomą, nes pradžioj buvo visas tas dalykas, o paskui kažkaip atsirado gal tų ambicijų, noro laimėti, nes pradžioj sakau, šneka buvo tokia, laimėti visą laiką visi nori, tai reikia norėti laimėti, bet kai tu turi truputį finansinių tokių problemų ir dabar, kai Žalgiris padėjo, tai aš manau, buvo pats tas tarpas jas susitvarkyti, tai aš manau, ten nedaug tų dalykų, keli dalykai, jeigu jauną komandą daryt, tai reikėjo jauną komandą daryt. Tai būtumėt neėmės veteranų. Bet tai nesunku jaunimo tik nu, palikti. Bet suprantat, yra, kas yra su jaunimu gerai. Nu, ta prasme, kokio jaunimo. Tas jaunimas, kuris buvo, tai, nu, aš manau, jau žaidžiantis, jis... Nu, jis, taip, manau, ne šešiolikiniai. Jo, tai suprantat, su jaunimu aš antri metai LKL laimėjau trečią vietą, treti metai laimėjom. Mes, kai buvo Juškevičius, Buterlevičius, Lipkevičius, Vabutkevičius, visi tie jauni. Mm. Orelikas. Mes laimėjom ir man Juškevičius kažkada mes šnekėjom, sako, trenerį, kaip galė sezono faina būtų surinkta visą komandą, kur mes žaidėm. Da, sako, mes įkirstom. Nu, taip, žinot, tai tikrai buvo ir jaunimas yra tie žmonės, kurie, kaip sakant, tavęs labai klauso. Ir visi turi trenerių klausyti, ane? Mhm. Bet
su tuo jaunimu kažkaip truputį kartais lengviau yra. Tie visi patyrę žaidėjai, pavyzdžiui, jau būna, savo nuomonę jie savo nuomonę turi, jie pasišneka. Gali treneris ir klysti, kaip klysta, tai iš karto jau savo nuomonę pasako. Jaunimas irgi yra jų gudrūs vyrukai, jie kartais pamato tas trenerių klaidas, viską, bet jie vis tiek daro taip, kaip pasakyta. Ir tada treneris jau matai, o sakau, kartais būna turėjau aš ir tą, aš patyrimų visokio turiu. Bolai, jauni, vyriausia komanda, nu, praėjęs viską. Tai va tie visi dalykai yra, kaip sakant, taip, vienas žmogus kažkur komandoje, aš manau, turėjo autoritetas būtų jaunimui. Tai būtų labai gerai, nes vis tiek pasako, kai tada sakau, kad Džiulis buvo, tai pasako, suorganizuoja ir laisvalą iki viską. Tai supranta, tai, bet su jaunimu tikroji, aš jums galiu pasakyti, pasakysi, tai trenerį. Tai kodėl jums jaunimas taip patinka ir jūs vat, kaip dirbdavot ir po ypač po Lietuvos ryto vis tiek ateidavo tie žmonės daugiau tokį subrendę. Nu, tai yra lyga ir tu visą laiką bijai iš jos iškrist. Šitį metai, bet keli buvo ir kaip Šiauliai darė, jie rizikavo, jie improvizavo, bet matom su tuo jaunimu LKL, ką paskutiniai, tokioj komandoj. Laimė, kad iš NKL nieks negali ateiti. Taip, tokioj, tai vienintelė vėl Prienai buvo tada, kai viena komanda atėjo. Tai gerai, kad liko, nes aš visą laiką, kol iškritus Prienam iš LKL, aš manau, grįžti į LKL būtų labai sunku, finansai, viskas jau reikėtų vėl žmogaus atsidavusio, kaip aš sakau, durniaus tokio. Kaip jūs. Panašiai, nu ne tik aš, ir tada tais laikais, kai darėm ir Aurimas Vabartuška buvo, tai du durniai tokie buvo, jis sako, viską meti, varai, tai tada kažkokia, ir aišku, prie tave reikia žmogaus, aš visą laiką sakau, iš visų prezidentų, kur buvo, visą laiką paminiu Jaruševičių, Naglį, tai kuris buvo, nu, tas prezidentas, kuris ateidavo, lipdydavo komandą, premijas pasiūlo, viską, aš atsimenu, gal niekam nepasakiau, žaidėm taurę ir tikrai ta komanda mūsų buvo, kai Juškevičius Alytui žaidėm ir jis sako, žaidžiam su Žalgiriu pusfinalį. Nu, tai da, tais laikais litais tai buvo, nu, ten, nežinau, 5000 geras atlyginimas. Jis sako, tai čia kiek pasiūlyta premiją? Nu, sakau, koks skirtumas, kiek pasiūlysi, vis tiek sunku išlošti. Vis tiek nereikšmų. Jo, sakau, pasiūly kokie 50000, sakau. Sako, rimtai, nu, sakau, nu, kaip tu laimėsi prie Žalgirį, sakau. Nu, įsivaizduokit, mes žaidžiam. Ne jau mokėt po to, jum tai gudru pašlė. Mes žaidžiam. Dvi minutės minus vienas. Mes, aišku, pralaimėjom, tada, aišku, piktas buvo ant teisėjų. Ten buvo galimybė tikrai laimėti. Ten tokios rungtynėse vienas švilpukas daug, ką reiškia, autoritetai vis dėlto Žalgiris. Ir įsivaizduokit, aš po rungtynių ateinu, jis sako, eikit jūs, nesakysiu kaip, žodį tą panaudojo. Sako, įsivaizduok, dvi minutės, sako, ir nežinau, už ką balėjit, ar už Žalgirį, ar už Žiminus, tikrai už mūsų. Sako, nu 50000 dar, net biudžetai būdavo, nežinau kiek. Aha. Tai pralaimėjom, bet va tokie atsitikimai, sakau. O čia vienintelis kartas, kaip premijas žadėjo tokias? Oi, ne, būdavo tikrai premijų. Bet tokias kosmosinės? Ar normalesnės? Šita kosmosiausia. Nu. Ne, tai šita premija buvo, bet vis laiką taip. Mes labai, kaip sakant, aš eidavai, net įkalbindavai prezidentus visus, sakom, važiuojam, pavyzdžiui, kokį rytą. Į Klaipėdą būdavo. Tai atitinkama, aišku, ryta daugiau, Klaipėdą mažiau, bet visą laiką būdavo prezidentai beveik visi pasirašydavo su tuo, kad jeigu laimi, pavyzdžiui, prieš tokią Klaipėdą ar rytą ar Žalgirį, nu, jiem jau negaila duoti, nu, jau tu širdį turi pasitenkinimą. Nu, tai būdavo, pas mumi tikrai tie premijiniai dalykai būdavo labai dažni paskutiniais metais kažkaip, kažkaip aš jums pasakysiu, gal negražiai, bet mes tikro prezidento neturėdavom. Reiškia, viskas gerai, tie žmonės duodavo pinigus, viską žiūri, bet vis dėlto, galiu pasakyti, vis dėlto prezidentas yra tas žmogus, kuris turi bendrauti daugiau su žaidėjais, visais turi pasitikėti. Man kaip treneriu yra labai sunku. Visi atėję žaidėjai žino, kad aš Prienų vis dėlto dalis. Veidas. Nu ir veidas, bet aš turiu apie kitą pasakyti dalyką, kad kokios finansinės problemos ar kas, žaidėjam yra sunku su manim šnekėti. Todėl, kad jie žino, kad aš palaikau tą pusę mūsų, kur pinigus turi mokėti. Nu,
Ir va tada tie dalykai, kai viskas gerai, kai pergalės viskas, tai viskas labai gerai. Bet sakau, kai atsiranda va kokie niuansai, kokie atsiranda ten problemėlės, tada labai viskas išiškėja. Ir kai atsiranda problemėlės, išiškėja ir žaidėjai, ir visa komanda, ir visi žmonės. Viskas. Pas mes turėjom, sakau, aš turėjau 2 metus. Prienai turėjo 2 metus labai, tai bolai ir buvo, ir va, kai broliai buvo labai tokį skirtingą, aišku, nesulyginsi tų sezonų, bet labai skirtingi, bet labai tokį įdomus metai, kur, pavyzdžiui, man kai žmogui, kai treneriui davė žmonės, kaip sakant, atsiskirst, kas yra kas, nu, tikrai reikia, kaip sakant, išgyventi tą dalyką, kad pajausti. O tai šiemet kokį ryšį su komanda palaikėt, su organizacija visą? Tai mes palaikėm tik tai realiai su komanda, tai ką aš, o kokį aš ryšį turėjau laikyti, aš išėjęs iš Prienų, viską, kaip sakant, palaikintis. Nu tai kas? Eilinis. Ne, su komanda realiai ryšio tokio iš viskai nebuvo, nes buvo, pavyzdžiui, treneris Šernius ir nu jokio ryšio mes būdavom ir salėje ten, aš tai žinot, kaip sakau, kaip ir buvau dalininkas, kada jis ateitų ar kažką, nebuvo tokio dalyko, gal jis toks žmogus ar kažką, žinot, tai čia tie dalykai, suprantat, nu, su vadovu daugiausia bendraudavom su Adomu, tik aš manau, ir ryšys toks, vipė, veteranai ateina kokie svečiai ateina, remėjai. Tai va toks ir buvo, nes, nu, sakau, nu, kad tas ryšys daugiausiai buvo nuo naujų metų, ten, sakau, kiek čia liko, porą mėnesių net nebuvo. Taip. Praėjo sausis, vasarį pradžia, taurė, kovas baigėsi, tai sakau, kaip ten būtų toliau, gal tas, nes, sakau, buvo biškį užsiėmęs ir finansų ieškojimo, viską reikėjo padėti, nes komandai sunku buvo, tai gal būtų truputį dar, kaip sakant, toliau būtų prasitęsę, dar būtų tas ryšys biškį tvirtėjęs, bet dabar nežinau, čia daug yra niuansų, kaip sakant. Tai bet kreipiasi klubas pas jūs, kad padėtumės tais finansais, ar kaip buvo? Ne, nu tai mes bendraudom, ne tai, kad kreipdavosi, bet... Bet be Virtio Prienai, nu niekaip, ta prasme, be Virtio Prienai su rėmėjais niekaip, čia jau iš seno žinoma, ar kad... Ne, nu matot, vis tiek tie rėmėjai visi panašiai yra tokie patys, atsiranda vien, vat, generalinis atsiranda rėmėjas ir dar kažkoks viena. O taip tai vis tiek, eini per tuos... Tai vat visi žino, kad jūs einat per visus, iš visų pabrėžti ir be jūsų nesurinks normaliai. Nu kodėl, bet jie taip pačiai eina ir kiti žmonės per tuos pačius žino, vis tiek jie jau kontaktą turi, viską aišku, tie rėmėjai va šiais metais, pavyzdžiui, daug kas man skambino, kaip irgi, sakau, nu kaip jūs norit, sakau, ne, aš tikrai negitavau tokio dalyko, kad va duokit. Kažkaip buvo toks truputį pasyvus, sakau, čia jūsų reikalas, užnekėkit Prienai. Kiti pasakė, kad manęs daug pasakė, nu kaip daug, ką reiškia, žodis daug. Pasakė, tavęs nėra ten, nėra, mes neduosim, nes, nu, čia gyvenimas toksai, bet žinot, bet, sakau, labai yra sunku. Mes, jeigu atvirai pasakysiu, per tuos metus, per tuos bolus, mes labai to nemažai netekom žmonių, nes čia kaip visi buvo kaip užburti. Daugiau nieko nematė, tik bolus jie duoda. Aš jiems sakiau tada, sakau, baigsis tas visas dalykas. Greitai baigsis. Kaip ir Žalgiris šiais metais, supranta, Žalgiris atėjo, reiškia, padeda, viskas. Jeigu, aš sakau, tai jeigu jūs pasirašot kokie 3-5 metam bendradarbiavimą, bet kaip tu pasirašysi? Jeigu tai ranką gali paduoti, nu, matot, va, metai. Bet iš kitos pusės dabar, pažiūrėk, nu ką Žalgiris gali šiais metais duoti? Nu, gerai, tu man pasakyk, LKL lygio. Nu, kokį žaidėją? Ką turėtų minėti? Nu, kokį žaidėją Prienam gali, pavyzdžiui, duoti. Žalgiris? Nu. Nu, ta prasme, kuris iš dublerių, vat, kokį žmogų. Iš dublerių? Nu, tai Venskus. Va, Kera turėjot. Ką? Kera turėjot. Ne, nu, bet tas centras Venskus galima sakyti. Nu, gal da... Nu, nelabai daug. Nu, aš nežinau. Gal kokį... Jeigu tu imi tos žmonės, kai antrus, pavyzdžiui, reiškia, pirmas numeris jis yra dubleris, antras numeris geras, aš sutinku, ką? Bet jeigu, kai šiais metais, kad kai žaidė Veličką, Varnas ten žaidė, nu, ne Žalgirio, bet Uleckas, Birutis, kurie yra, nu, po 25, nu, aš nematau tokių žmonių. Nebent iš pats Žalgiris į savęs, nėra iš dublerių nieko. Daug daugiau, aš manau, yra šeimintutė iš ryto. Ryto žaidėjų, kurie jau galėtum jiem kažką, kaip sakant, siūlyti minutės.
Čia misteris X sakė jums klausimą už tai. Jau supratau, jau žinot, kas tas X yra. Jau net nesakysim, kas. Turim anonimo klausimą. Pirmas klausimas skamba taip. Kada tapsit Prienų komandos prezidentu? O, nu, aš panašiai, kad... Nemeluokit dabar. Ne, nu ką reiškia meluot? Nu tai ką reiškia prezidentu? Prezidentas yra, aš va kaip sakiau, prezidentas yra labai atsakingas postas. Taip. Tai yra žmogus... Kam, jeigu ne jum, jį galima patikėti? Ne, bet, nu, bet tai yra tikrai, tai yra žmogus, kur, jeigu, pavyzdžiui, aš taip galvoju, jeigu finansiškai sunku ar kažkaip, jeigu tu nerandi pinigų, tai žmogus, kuris gali įsitraukti 100 000 padėti. Arba rast remėjų, kurie... Ne, tai esmė, bet jeigu tu nerandi, treneris nėra toks. Per savo karjerą, blemba, treneris iš krepšinio tikėjau į minusą. Ne į pliusą. Taip, kad tu milijonų neusidirbęs, taip, kad tai atsakingas postas, bendravimas, viskas suprantu, žmonių apjungimas gal turiu, tuos visus dalykus, kur reikėtų, bet... Bet... Aš manau, kada anksti apie tai išnekėti. Yra klausimas numeris 2. Kada ruošitės atleist vyriausią trenerį, komandos tapęs prezidentu ir tapt pas treneriu? Kaip? Kada ruošitės, po kiek laiko išmes trenerį, kokių reikia rezultatų, kad pas taptumėt vyriausiai trenerį? O kokį čia dažda neturiu ką atleist? Nu, nežinau, vat buvo toks klausimas. Oi. Kad iš pradžių pasimtumėt kitą trenerį, po to išmes. O kokį rezultatai? Nu, ko reikėtų? Jūs supraskite vieną dalyką. Aš pats treneris. Žitrūnas Urbanas, pavyzdžiui, irgi treneris savo tenoje. Nu, tai jis ir prezidentas. Nu, tai jo, bet nu, tai va dabar žiūrėkit. Nu, buvo netgi, atsimenat, kokie pavyzdžiai. Petrauskas buvo kiek? 9-0. Mm. Nu, ir realiai jo ten, nu, per jėgą nieks net leidinėjo. Bet jam pačiam jis pamatė, kad nieko nesigauna. Urbonui pačiam kaip treneriu ir prezidentui, aš manau, buvo vis dėlto, mes žinom, padėjo, aš manau, ir tėvukas jo Gediminui. Nu, tai čia nieko nepaslaptės. Jo, na, tai normalu, ne, tai normalu. Na, tai jo, tai čia visi žino, ar taip nu, yra. O tai kas čia blogo, tai ta, ką jis turi Prienam duoti, Šplūnus ten. Kam nori, tam gali nu, tai, aišku, nu, tai yra normalu, tik tai visi, žinai, padaro tuos labai jau sutirština tas, kaip sakant, tas palvas. Tai aš kaip treneris, man būtų labai sunku atleisti kitą trenerį, todėl, kad nu, pats praėjęs tą dalyką ir kokiuose, atsiprašant, buvai situacijose. Taip, kad ką reikia tu padaryti, nežinau, kažką labai blogo, nusikalst, nes treneris irgi ne iš šventųjų, netgi aha, už, suprantai, tai sakau, ką jam reikėtų padaryti, nežinau. O tai ko reikia, kad vat, jūs kas įkalbėtų, ar jūs tiesiog pas apsispręstumėt, ar ko, kad vat, svarstytumėt grįžti to trenerio darbo Prienuose? Prienuose. Na. Nu, kažkur kitur, aš nežinau, skambėtų, mažiau tikimybės duočiau, kad kažkur kitur. Ne, tai jo, tai vis tiek Prienai prioritetas. Nu, tai... Bet nu, ko reiktų, aš nežinau, nu, aš manau, reiktų kažko tai tokio pačios komandos, kaip sakant, nebūtinai trenerių, aišku, irgi svarbus dalykas, bet visa ta komanda aplink, nu kažkas, aš vat net renku žodžius, nežinau, ką pasakyti. Visumoj, aš jaučiu, kad man kažko, tu gerą klausimą, kažko trūksta, va iš čia kažko trūksta. Aš žinau, kai būdavo, sakau, pradžioj, kai būdavo, kai seniau, kai paėmė ten jau, gal čia metai daro tą įtaką, čia irgi vienas iš faktorių, ką. Reiškia, tos energijos buvo daugiau to viso to. Trenerių darbas juk nėra lengvas, jeigu taip dirbi tikrai nuo širdžiai. Mhm. Visos dienos užimtos, šeštadieniai, sekmadieniai užimti, visas sezonas užimtas, nu, realiai tu iš vis išpuoli, iš kontekstų, kaip sakant, gyveni, atsiskyrėliu, čia negyvenimo. Jeigu būtumėt va Prienų komandos dalis kitą sezoną, daug iš dabartinės sudėties norėtumėt pasilikti? Patiktų jums su dalim padirbėti? Ne, visumoj, tai tikrai bent pusę, aš manau, pasilikčiau. Mhm. Tikrai pasilikčiau, nes tikrai įdomi. Iš jaunųjų tu? Taip, ir būtent, ne, tai aišku, visi suprantam, kad ką pirmą numerį, ką norėčiau pasilikti, tai Birutį. Bet aš Apukaitis, nežinau, šiais metais nežaidė, bet manau, vėl ten yra kiekvienam klube trenerio filosofija, kiek teko su juo šnekėti, jauti tą tokį nepasitikėjimą truputį, kažkada formoje nebuvo. Gušikas su Miniotu, nu, yra LKL žaidėjai, Uleckas,
drasus, jaunas vaikis, net per daug drasus. Varnas kažkaip irgi žaidė labai gerą krepšinį, bet atėjus Sebeckiui, kai pradėjo Sebeckiai su Velička miksuot pirmų, antrų, mažiau laiko duotis, kažkaip jau nuvėjau, kaip sakant, į šešėlį. Velička tikrai vaikis darbštų, sakė, viskas, nebereikalo pradžioj sezono aš televizijoje truputį ir kritikos daviau, nes pirmas numeris negali per, kaip sakant, per, gali, aišku, būna rungtynių, bet per kas antras ar ten vidurkį 17 metimų įsimest, kai tritaškiai ten 25%, bet aš galvoju, sakau, čia tai yra trenerio dalykas, kuris, aišku, davė, ai, tu galvoji, tas su dviračiu važiuoja. Ne, pasižiūrėjau, dėl vas efektu. Ne tas. Tai, žinai, davė laisvę, viskas gerai, bet kai žmogus pasijaučia, kad ta laisvė belia ką daro, aš žinau, pasišnekėdavau, žaidėjai pradžioj piktumų buvo viską, bet tai yra neblogi žaidėjai, aš manau, tai jau yra LKL žaidėjai. Juos tik tai, aš tikrai nieko simpatiška, faina buvo komandėlė, ypač atėjus Biručių. Simpatiška jauna komanda, kuri nori laimėti. Aš pusėj komandos tikrai liktų. Mhm. Aš iš tų žmonių. Aš manau, kad ir jie žmonės geri. Labai individualiai visų nepažįstu, bet aš manau, kad jie geri. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.